Sveiki, mėly kanalo bičiuliai. Sveikinusi penktadienį pavakarę. Vis dar, kaip pasakyti, operatoriaus neturim, nepasveiko, bet kaip gerai turėti ne vieną saunotų, kuris irgi šiek tiek talkina, tai žodžiu kažkiek vaizdelių šį kartą bus. O papasako tikrai yra ką. Šį kartą daug džiaugsmingų, gerų žinių. Tai pirmiausia, aišku, tai pasveikinti noriu su naujais metais prasidėjusiais, naujų sezonų. Palinkėti daug žvejybių dienų, ramybės, susispyrimo. Sezono pradžia visai nebloga, kaip netrukus išgirsim. Aišku, labiausiai tai lašišautojai, šlakistai džiaugiasi. Ir bus, aišku, žinių iš brakonierių frontų, tokių nelabai gerų ir, bet ką darysi, toks jau gyvenimas. Nauji metai, kaip sakyt, naujos senos problemos. Dar padėkoti, pirmiausia, dar irgi noriu Patreon mūsų platformai, dar turim dėkui Modestui prisijungusim. Kitiem, ačiū Jums, bičiuliai, kad remiate, apie Jūsų tikrai šitą laidą nebūtų, negyvuotų ir jeigu turit galimybę, prisidėkite. Dar be abejo apie orus pasakyti, irgi čia turbūt daug kas laukiame ledo ir kažkaip tai panašu, kad su tuo ledu čia taip. Ne taip viskas paprasta, tai buvo viskas labai aišku, rodė labai gražiai, kad čia audės, o čia dabar kelias dienas šaltuko vėl atšalimas, paskui gal vėl atšalimas, o gal nebus to atšalimas, žodžiu, viskas toj vietoj taip šakėm ant vandens. Galbūt bus kažkada tas ledas, bet kol gerai kimba upėse, galima pasidžiaugti ir ten. Tai nedaug žodžiaujant, keliaukim pirmin, vakarų Lietuvą. Vakarų Lietuvoje, jeigu stebint žinias, žinot, yra potvynių laikas dabar. Stiprių vėjų ir potvynių plaukia ten pusė Žemaitijos. Ir kalbant apie šlakių žvejybą, tai praktiškai vienintelė šventoji, pajūrio šventoji yra įmanoma. Tai kas bandė, čia dėkui Dariui iš Nežvino, ne iš Klaipėdiečių važiavo, pagavo. Pagavo tikrai ir smagiai pagavo, arba jau kažkas tik ten kokį vieną šlakiuką, kažkas ir lašišą surado. Tai žodžiu, ten veiksmas vyksta, sustinta, tuo tarpu Klaipėdos pusėje kažką pagauna su juo, tai dabar buvo vėjai, tai iš vis turbūt niekas negaudė, bet čia buvo prieš paskutiniam praeitų metų dienom ir pirmom šių metų. Po kelias žuvelės, 4, 8, 9, būktai kažkas ten 2 kilogramus surinko kažkur kažkaip tai. Bet čia tokios irgi legendos, kaip sakyti, ir mitai, ir pastebėjau tokį dėsnį, kad kuo toliau nuo Klaipėdos, kalbinti žmogus, tuo didėja kiekiai stintų pagaunam. Pačioj Klaipėdoj paskambinė, ten taip jau Darius pasako, taip jau tokia realybė, tai ten 20, kas 30. Bet kur nors jau ten apie Kauno, jau taip link 50-100, jeigu jau į Vilniaus pusę, jau ten viskas tik kilogramais eina. Tai tai toks dėsnis yra, tai vis tiek gandai yra gandai, jie linkia taip didėti, plėstis. Gerai iliustruoja apie sustintų situaciją, buvo varžybos, dabar visai nesenai, keliasdešimt dalyvių, aš dabar ten neatsimenu tiksliai kiek, bet žodžiu, geriausias rezultatas buvo 20 stintų. Antra vieta, berods 15, 16, dabar neatsimenu. Tai žodžiu, ne kažką. Iš tikrųjų labai daug vandens suplūdo į marias, labai daug suėjos ir su vandeniu atėjo nemažai jūrinės žuvies, tai tose pačiuose varžybose stintinėse. Turbūt kas, 2 stintom 1 plekšnytė tenka. Kas įdomu, menkių tikrai pagauna ir ta prasme tokių, turiu mažų puskilograminę menkutę, gal nėra didelė, bet gaudint stintas tokie užkibus sistemos, visai smagiai patampa. Vėlgi, kaip bus to aplinkosauginių reikalų, kaip ir menkių negalima gaudyti, bet tai jūrai, bet tai kuršmaryse kaip ir galima. Tai aplinkosaugininkų dabar naujausia versija, irgi čia Klaipėdiečiai, pačiam Dariui, ten vis pasiskambino, žodžiu, jeigu pagavot menkę Kuršių mariose, naudodami stintinę sistemą su 6 kabliukais ar ten kažkur, tai turit ją paleisti. Bet jeigu jūs pagavot ją pagal taisyklės iki 4 kabliukų ant vieno įrankio leidžiama, tada kaip ir galit paimti. Šiaip skamba taip jau tiesą sakant kaip geras marazmas, bet vis tiek galimybė pasigauti menkę, bent jau Kuršių mariose yra. Ir nėra visai teoriniai, nes iš tikrųjų kimba, žinau, kad kaip tik irgi iš Algis Mazgeika, sakė, specialiai pabandys atvažiuoti gaudyti menkių, pasidarys sistemėlio, ten su 2 kabliukais, ten dės porciją, ten stintos galvą ar kažką tai. Ir tikiuosi, kad kitai laidai kažkokia informacija bus, kaip jam čia pasisekė tikslinga menkių žūklė Kuršių mariose. O dabar keliaukim Šilutės pusę. Šilutės lydekų šou tęsiasi, tikrai lydekos kimba gerai.
vanduo aukštas, srovės didžiulės, tenka lysti visokius, kur galima nuo srovės susidėti ir kur užlysti, kaip ir ką, bet ir pagauna. Tikrai perka žmonės ir guminukus, juda, žodžiu, dėkui Richardui už informaciją, su karšiais vėlgi. Ta pati istorija, kurią aš jau čia kartoju, turbūt mėnesį, jeigu ne 2. Pagavo žmogus, tikrai gerai yra, kas pagauna gerai ir pasitaiko, aišku, nuvažiuoja tų žmonių krūvą į tą vietą pagaudyti, ir dažniausiai būna 0. Tai lakstantis būriai, vietų tikrai, kur gaudyti dėl aukšto vandens, ten vienetai. Bet jeigu turit laiko, turit galimybę, kodėlgi ne. Šlakė, aišku, prasidėjo, nežinau, kaip dėl šyšos čia visur vanduo taip kyla, tai Žemaitijoj tai negaliu pasakyti, kokia situacija. Bet teoriškai viskas turėtų būti neblogai. Jurbarką dabar keliaukim. Dėkui Edgarui už informaciją, šiaip informacija, tiesą sakant, nekokia, kaip čia taip nesikeikus, sakykim, taip, nieko gero. Nemunas drumstas, neša šiukšlės, pačiam Nemune nepagaudysit, Smituva irgi tuščia. Dar prieš pat naujametį, sakė, 3 žvejai dar kažkur ten stovėjo, bandė kažką pagauti, bet dabar nieko nesimato. Ir kas bjauriausia, irgi užtvankai buvo lydekas pakėlusios, ten tų tokių karjeriukų, užtvankų tvenkinių. Ne vienas, tai dabar buvo pats Edgaras pagaudė, tai sakė, vieną ten per ekipažą lydekaitę šiek taip sukrapštė, bet šiuo irgi aktyvumas taip jau ne kažką, bent jau čia porą dienų buvo prieš. Ir aišku, kas važiuoja dar, kas jurbarkiečiai, tai bando tą pačią stintą pagauti, kažkur lekia, jam truputį arčiau negu čia. Mums iš Vilniaus ar Kauno, kas iš didmiesčių, bet ir ten legendos, kilogramo kažkas lemia, gal 2 pagavo. Tai va, keliaukim į pietų Lietuvą. Tai iš Varėnos Merkinės, irgi ten tokių labai audringų žinių nėra, gal tokia seliavistam, kurie laukia, kad seliavai jau sugrįžus iš nerštavičių, vėl susibūriavo, sustojus į vietas ir daugiau mažiau kimpa kartu su stinta. Geriau, blogiau, kaip ką pavyksta surasti. Gal labiau, kad irgi vėjai didelį pučia, ten netai paprasta kasdien išplauk, bet žodžiu, su seliava viskas ten daugiau mažiau tvarkoja. Lydeką vieną kitą pagauna, čia gal daugiau žiūrėti į Aukštadvario pusę, kaip supratau. Gal kaip tik Daugų pusę, tai irgi kažkaip, aišku, kas gauda su laipskopu, ten 4 pagauna, ten kažkur tai girdėt, kad gražesnės lydekas. Keliaukim į Alytų irgi čia, Modestui paskambinau, balsas toks matosi. Šviečia net per ragelį toks, viskas gerai, tai sakė, Modestas 7 dienas žvejojau beveik visas laiką ir pataikė gerai. Tai pirmiausia, pataikė Kauno mariose ešerių pagaudyti. Labai smagiai, aišku, čia Kauno mariose nuo Alytos toliau, bet mažiau irgi be jokių laipskopų, sako, plaukėm žinomą vietą, kažkur tai prieš vagą ant kalniuko 10-12 metrų surado ir bandė ir gumą gaudyti ir velnio, arba kaip vadina lytiškiai vorų gaudyti. Tai kybo puikiai, sako, ant abiejų ir dydžiai tokie, tikrai ne vienas buvo kilograminis, o nekalbant apie mažesnius, žodžiu, vieną tokių senų gerų žvejybų. Ir kaip Modestas sako, aš turiu, sako, dienoraštį savo pavartau, aš matau, kad jeigu toks papuola situacija, nėra ledo. Tai apie sausio mėnesį, sako, tai iškart po naujų, sako, visada gerai pagauni. Tai va, tai kol ledo laukia, manau, galima bandyti ir iš valčių. Gal, aišku, ne karštą, tiesą pasakius, paieškoti, kur nuo to vėjo užsiglaus kitokie orai, bet jeigu norit pažvejoti ir pagauti, laikas neblogas. Ką dar Modestas labai smagiai pagaudė sterkų, tai turėtų turbūt, kad jeigu šiandien penktadienis, tai šiandien, sakė, laidai įdės pelaginių sterkų labai smagiai. Su upu ir taip jau. Aš laidos dar nemačiau, pasižiūrėsiu, bet, kaip suprantu, turėtų būti labai nebloga. Kas dar dabar iš to? Su lydekom nelabai, sako, taip kažkaip sunkiai. Šapalai visai nekimba. Visi šitie batono mėgėjai jau čia pasklidę viską, bet kažkaip, Nemunas aukščiau Kauno kažkaip nelabai duoda. Tai va, kas dar? Iš Marijampolės dabar irgi gerų žinių kažkokių nėra. Kaip sakė Saulius iš vienam gale kablys, kibioja, sako, ta kažkiek tos lydekaitės, viena kita kažkokie ešeriai, visi ten vargsta, laukia to ledo, žaltyčiai, ten kiti ežerai, visi ten truputį duotų šaltuko sukabintų, būtų viskas labai gerai ir smagu. Gal ir bus, pamatysim. Kelkimės į didžiuosius miestus, tikiu, kad daug kas laukia jau
žinių iš Lakių fronto. Tai va, bet pirmą keliaukim, taip tradiciškai, tai Nevėžį, Šapalas, kuo irgi niekas nesikeičia, veiksmas apie duobę, žuvis kimba, geriau blogiau, bet tuščių dienų nebūna, manau, kad pagalba viskas neblogai. Iš Kauno marių įdomiai, va čia Modestas giriasi, iš Kauno kažkaip iš mano draugų ir Algirdui Šiukšteriui iš pilnos valties, nesako, starkiai kažkaip apstojo, šeriais gal tikslingai labai nuo kranto negauna, bet ir šiaip kažkaip sako, negirdėt. Nėra beveik žvejojančių. Tai va, ir aišku, Algirdas nebūtų. Algirdas, kiek aš žinau, tai jisai žmogus jau pramušęs lašišą šlakį, tai nuo pat sausio 1 tai dėjau. Aišku, ne prie Kauno gaudė, važiavo čia kaip į parko pusę, čia gal truputį arčiau Kauno vietas, teko su juo gaudė, daug aš įsivaizduoju kur. Tai va, tai pirmą dieną visai taip smagiai. Tai sausio 1, tai 90 cm lašiša, 70 cm šlakis. Ar salatis, taip sako, apie 3 kg, ten plius minus. Nekalbant apie tuščių kibimų, atsikabinusių žuvų, tai va tokios žinios, žinokit, plaukia iš visur, iš tos pusės, jeigu čia iš Kauno peršoktume į Vilniaus pusę, tai, tai ten smagu iš tikrųjų. Čia va vieną kalbėjau žmogų, matysit gal vaizdus, tai pirmą žvejybą 3 lašišos, ten nekalbant nutrūkusių, kurių ten nemažai buvo atsikabinusio. Ir tą girdžiu, kas gaudė sausio 1 ir šičia, jeigu kalbant apie Vilnių Nemenčinės pusėj, pagavo. Girdėt, iš 7 žvejų, 4 pagavo, 5, bet ir ne po vieną žuvį ir gražių šlakių. Lašišų, bet kažkaidėl aukščiau Vilniaus lyg ir mažiau. Čia kalbėti apie Nemuno Neries regioninį parką, ten kažkur į tą pusę link Vievio tilto greit porą lašišų pagavo, žodžiu. Kibimas vyko sausio 1, sausio 2 kažkaip mažiau žmonės pagavo. Algirdo nuomonė, sako, tiesiog geriausios vietos jau yra aptaužytos, aprengtos 1 dieną. Ir pagavo tie 2 dieną, kurie visai tokias vietas, kur niekas neina. Žuvis tiesiog nenugaudyta, tai dabar pikta, kimba ant visko. Kaip įdomu, labai gražiai salačių tikrai pagavo žmonės ten. 3 salačius ten iš berods, čia už gal 2 dienos. Pasiekimų, tas pasalgėtas buvo, sako, klaida padariau, 2 dieną nuvažiavau su 3 draugais, tai jau sako, tai turi dalintis vietas ir tokias geras, populiarias, gerai žinomas vietas. Ir nieko, su 0 liko, ten vieną kibimuką gal turėjo, tai toks patarimas, kurie važiuosi šitą pusę, ieškokit, kaip sakant, nertų dirvonų, nesvarbu, kad tos vietos ten neįspūdingos, kažko tai labai nėra, iš daug ko girdžiu, kad šiandien kimba tokiuose, kaip vadina, lempinėse vietose. Eini pasroviui, sako, įmėtų, barš, kokia ten ramumėlė, ten tarp sraunamų, tik tai, sako, užleidė voblerį, pokštą. O kaip iš tikrųjų visko, ir voblerių keliauja, ir blizgių labai daug, ir netokių blizgių irgi žiūrėjau, ten vos jūračių žmonės įsigudrina gaudėt, kur atrodo visai nelašišinė blizgi ir dydis ir viskas. Ir gražus lašišos tikrai, metrinių ne vieną pagauta, čia irgi matysite vaizduose. Tai va, dabar liūdnesnės žinios, o čia kalbėjome apie Kauno marias, gal daugiau Kauno pusę, tai čia dabar apie Darsūniškį. Tai reikia, kreipiasi mane čia žmonės, kurių nuomonė likčiau pasitikėti ir iš tų šaltinių girdžiu grįžta į Kauno marias masinis kabliavimas, šiaurus. Labiausiai kenčia šiuo metu tai maždaug Darsūniškio pusė, ypač kur lapai neįteka, vieta vadinama Palaidais ir žmonės tikslingai kabliauja didelius šamus, karpius, didelis žuvis, važiuoja su laipskopais, echolotais, tai turtingi žmonės, tai sakau, tokia, kad teorija, kad čia yra, brakonerystė, čia socialinis reiškinys, bėdžiai brakonieriauja, oi, patikėkit, turtingi žmonės, čia toks yra kitoks reiškinys brakonerystė, aš manau. Gal ir 5 metus teko reiduoti su aplinkosaugininkais, tai ten būdavo dažnas dalykas gaudymas pilkeriais iš šono. Deja, bet pasirodė, tai neišnyko ir kas baisiausia, kad vis dėlto žmonės tas pasitelkė tikrai su laipskeno echolotu, tu tiksliai susiranda tą šamą, atsistoja. Traukš pagauti nėra sudėtingai užkabliuoti. Ir didžiulį egzemplioriai teko girdėti irgi iš tų pačių šaltinių, 75 kg šamą, tai turbūt antras būtų Lietuvoje po 80 kažkelių buvo, pagavo kažkada čia beveik Lietuvos rekordas naujas. Ir tokios žuvis, mes tokias žuvis prarandam ir ką daryti, klausimas. Tai pirmas dalykas vėlgi, ką atsirino, reikia kontrolės, reikia aplinkosaugos.
kur žuvį veža, vis tiek yra aikštelės tų mašinų, kur gali nusileisti valtis ir pastatyti nėra sudėtinga. Padaryk reidus kelius, kažkas papuls skylę šonuose, ta prasme su kamliukais, labai gerai. Papuolė, ko dar reikia, kas naudoja tokius brangius techniką. Konfiskacija valčių, prietaisų elektronikos, jeigu kažkam atimtų, nugirdėtų kabliautojų, aš manau, kad labai gerai pagalvotų, kiti ten kokius 4-5 tūkstantukus susimokėt, kad ir už tą patį šamą ten pagauti, ar ten karpių. Dar seniau veikia iš tikrųjų, nežinau, dabar galbūt įstatymiškai tai neįmanoma, kas atsimena senus jau tarybinius laikus, kas jau tokie pagyvenę, kaip vyresni už mane. Būdavo tokia laida Gamta visų namai. Tai sakant, gal ir dabar jinai yra, bet tada būdavo skelbiamos brakonierių patys. Tokios linksmos istorijos, kaip jis ten pagavo ir paminima ir darbovietė, ir žmogus, kas ten labai gerai pasireiškia. Galbūt, sakau, įstatymiškai dabar to negalima, bet žinokit, viešumas labai veikia. Niekas nenori tokia amplua sužibėti ir, kaip sakyti, galbūt tai irgi kažkiek stabdytų, nes šita problema yra didelė, apskritai su kabliavimu visur, bet Kauno mariose tai tikrai turi didžiulį pagreitį ir labai didelę žalą gali padaryti. Tai va, tokios liūdnesnės žinios, kokios liūdnesnės, tokia realybė yra. Aplinkosaugos situacija tikrai yra labai prasta, tą patį apie tos šlakius ir lašišas. Žinau, kad daugelių žiūrovų nusibodo šitą temą, bet žinau, kad per draudimą gaudančių yra tikrai nemažai. Net patys mėgsta parduotuvės ir pasišaipino. Laukit sausio 1. Pakalbėjau su vienu žmogum, kuris paleidinėja žuvį ir ta prasme, kaip sakyti, tikrai, sako, aš gaudau, turi žmogus gerą darbą, sako, aš 3-4, kartais 5 kart per savaitę gaudau, važinėju. Tai visą žiemos sezoną ir rudeninį, kai būna galima, toks maniakas. Tai per 5 metus, sako, mane vienas sykį yra patikrinęs, pažiūrėję, tai su tokia kontrolė, nėra ką norėtų. Tai, kad brakonieriai neįžulėtų, nebijotų, tai čia, tiesiog tokia yra realybė. Kol kas, manau, kad reikia jas spręsti. Jeigu žiūrite, kad laidą girdėjau, žiūriu žmonės iš aplinkosaugos įvairių regionų. Padarykit, bent jau Kauno marių kablininkus, aš manau, tikrai galima praminti, kuriam laikui bent. Turime toliau Damdėsą prie Vilniaus, jau susikalbėjau apie lašišas, tai truputį prabėgau, kas girdėt. Dekaitės, irgi čia kalbėjau, Jeruzalės tvenkiniai pačiam mieste gaudė, kaip 3 lydekas pavadinėjimuose, ten 502, gal nestebuklas, bet kas žino, kokia visos tokios seklesnės balos, žolės ir pakrytę, lydekos gana piktos. Iš Jeruzalės pusės, sako, svarbiausia, kuo sunkesnį masą, kuo toliau numesnis. Pakrantėje visas išgaudo visi, jeigu pasieki, kur nėra nugaudyta, bam, ir turi kibimą. Tam nery dabar, tai iš uostelio pirmiausia, ir pavadinamo Zatono populiaresniu, tai laivus persitė, tai, sakė, ten tos žuvį pabaidė stipriai, bet daugiau normalių žvejų tikrai plūstelėjo, jau kabliautai taip jau įžūliai bent jau dienom nesidarbuoja. Tai bando kas avižadrebių, kas mikromasalais, vieną kitą šeriuką pagauna, lygiai taip pat irgi nerykas, kas jau neišlaikė, tik baisus vėjai buvo, bet vis tiek keliavo su mikromasalais pagaudė, tai šeriai kimba, bet dydžiai tokie, kaip sakė, sprindis. Keliaukime Bukmergės pusę ir aišku, kadangi tai yra šlakių laikas, visi laukia tos informacijos, tai ypatingai apie žvejybą Šventojoj klausimą. Tai 2 žvejai pažįstami gaudė čia iškart irgi tą pačią sausio 1, 3 kibimai, 63 vieną beros pagavo, aš tokiu, kad neįmama. Vienas ten gal 5 kg su vobleriu išsipurti sugebėjo, dar vienas atsikabino. Ką visi pasako, kad kimba gana neįprastose vietose. Jeigu Šventojoj, kas gaudo, žino, paprastai lindami duobę, tai dabar vanduo, bent jau vakar dienos žiniomis dar labai žemas buvo ir žuvis kimba srovėjai labai sekliai kažkur, tai tokie vos nežinau, tai kad vasarinėse vietose, bet žodžiu tikrai neįprastose, nedobėse. Bet aišku, kad neša žolės markokai, tai žolės neša markokai, kabinasi toks irgi kaip keista vanduo žemas, bet pasidrumstas. Iš Aukštupio girdėtų, čia turbūt Anykščius reiktų paminėti pusę. Tai irgi buvo Sigitas Liukšta, mano bičiulis, apie molėtus, kurį kalbinu, tai 3 šlakius pagavo. 70-80 cm ar vieną ten jau neįmama dydžio. Bus laimingas, sako, senai tokia žvejyba turėjau, jau labiau, sako, bus gaudo su valtim daugiausia. Dekas ten ešerius ar kažką, tai sako, toks pakeista aplinka išėti labai smagiai, bet kaip supratau, kažkur aukščiau gaudė, netoliai.
Vanduo pasidrumstas, iš masalų ryškalai, iš visur girdžiu, kad ryškus masalai. Tai šiuo atveju Rapolą Kondaunų, Pelaitų jis gaudo tokius irgi, kaip Rapolą komandos narys. Tai žodžiu, patenkintas, važiavo irgi, nusivežė draugą ir tas pagavo pirmą žvejybą buvo į Molėtus, jeigu keliaukim, tai irgi prieš naujametį tas pats Sigitas buvo išplaukęs, ešerių į ežerus, ešerių paieškoti ir šitą ir, visai smagiai pagavo. Bet irgi, iš esmės, įgumas, sako, reakcijos nulis, viskas žeminiais masalais, tai tais pačiais švituokliam, blizgiam. Tai surado gražiai, pagavo 2 irgi, sako, 2 apie kilogramą. Tai, ešeriai tikrai buvo, matote, turbūt įdėsim juos nuotraukas. Irgi ant kalnų pagavo, ieškojo kažkur apie 10 metrų gilyje. Tai va, kas dar iš Utenos pusės, tai Tauragnuose bando žmonės seliavą pagauti, bet bando gaudyti seliavą, bet kimba stintelės daugumoje. Kituose ežeruose irgi ta pati tendencija, gumos ešeriai nenori, bet žieminius mastus, ta blizgė švituoklė reaguoja ganėtinai. Tai žodžiu, kas valtyje tikrai šalta sėdė dabar, ne kažką, bet pagaut galima tokiu būdu. Iš Drūkšių dabar irgi, tačiau nebe Utenos, bet kadangi, dėkui Jonui Trinkūnui, Drūkšių žinovui, turinčiau parduotuvę Utenoje. Tai sako, kaip bandė ją mėtyti, tai vieną berods lydeką, kaip 2,5 kg pagavo, bet kas velkiavo šalia, grinai velkiavo visą dieną, tai geriau pagavo. Tai žodžiu, Drūkščių irgi atsistatė į tokį normalų režimą, pagaut galima. O iš Zarasų dabar tai tęsiasi lydeko kibimas. Apskritai, zarasiškiai sako, tokio gero lydeko sezono kaip šitas, praėjusių metų, tai galvoju, tikrai nebuvo ir jis, po naujų nieks nepasikeitė. Lydekos kimba puikiai. Ešeriais ne kažką, sakė, taip irgi su blizgutėm, kas plaukia, čia prieš tai buvo, prieš naujus gal gerai sugaudė, tai dabar taip silpnokai vienas kitas ir dydžiai irgi neįspūdingi. Seliavukas bandė irgi išplaukė, kol kas nekimba. Nežinau, kodėl, aišku, irgi vėjai duoda gal kažkokiam kitom telkiniuose, gal kitose vietose, gal tiesiog turi ateit laikas. Tai tiek, bičiuliai, naujienų, gero jums ateinančio savaitgalio, tikrai orai nelepins. Bus čia ir sniego, ir pūgų žada, ir čia, ir paskui vėl atšilimas, vėl lietus, nežinau, kažkaip viską matyt patirsim per vieną kartą, bet kaip, toks jau laikas. Manau, kad turėtume džiaugtis, kad galim žvejoti upėse, laukiantis ledo, dar truputį palauks, bus išmet, nebus, jau čia irgi tokio optimizmo tiek neturiu, kiek turėjau čia prieš kokias kelias savaitės. Bet greičiausiai vis tiek sulauksim. Gal neilgo, o gal kaip tik pavasarį sėdėsim, dar čia ledo pilnai ir žvejosim. Bus matyt. Iki bičiuliai, susitikimo.